Prieš prasidedant šildymo sezonui šilumos gamintojai žadėjo, kad šiais metais šildymo kainos bus mažiausios per 8 metus. To priežastis – pigus biokūras iš Baltarusijos. Tačiau Seime svarstomos šilumos ūkio įstatymo pataisos situaciją gali pakeisti. Pataisose numatyta prievolė šilumos gamintojams, kad iš trečiųjų šalių atgabento biokūro dalis neviršytų 20%. Ribojant galimybę naudoti pigų biokūrą, kuris šiuo metu yra pagrindinis, mes pakeliam bendrą šilumos kainų lygį į gerokai aukštesnę reikšmę ir tai bus žalinga tiek šilumos vartotojams, tiek būtiniam vartotojams, tiek biudžetiniam įstaigom. Apie trečdalį bendro kiekio užima baltarusiškas kuras, todėl jis nėra čia esminis, bet jis labai pigus ir todėl spaudžia kitus konkurentus irgi piginti kainas biokūro. Nesilaikant naujo reikalavimo, šilumos gamintojams grėstų baudos iki 10 metinių pajamų. Šilumos tiekėjų asociacija dėl šių pataisų jau kreipiasi į konkurencijos tarybą. Parašėm savo nuomonę, kad nesutinkam, nepritariam tiek Seimui, tiek vyriausybei, tiek atsakingom institucijom, nusiuntėm atitinkamą raštą konkurencijos tarybą, nes tai yra ribojimas akivaizdžiai konkurencijos ir tai tikrai nėra dabar prasmingas. Mes šiandien uždraudę Baltarusijos, rytoj turėsim gal Lenkijos jau kurą drausti ar ten iš kitų šalių, nu, tai tikrai netoks kelias turėtų būti taikomas. Tačiau Lietuvos biokūro gamintojai tokių pataisų laukia. Anot Biomasės energetikos asociacijos, jei baltarusiškas biokūras ir toliau laisvai bus vežamas į Lietuvą, mūsų šalies biokūro gamintojų gali nebelikti. Pirmiausia, tai mūsų biudžetas netenka pajamų, nes iš tiesų didžioji dalis pinigų už biokūrą keliauja tiesiai į biudžetą įvairių mokesčių pavidalu. Ir tada kiti pinigai, kurie lieka tame sektoriuje, jie taip pat cirkuliuoja šalies viduje. Tuo pačiu metu mūsų urėdija pūdo žaliavą, kuri būtų naudojama biokūrui ir už tai taip pat negauna pajamų. Na ir tos įmonės mažėdamos, mes nebegalime kaip šalis sukonkuruoti ir reguliuoti savo kainos už biokūrą. Anot biokūro gamintojų asociacijos, šilumos kaina apribojus baltarusiško kūro naudojimą neturėtų didėti. Tai yra labai daug saugiklių, kurie apsaugotų nuo to, tiek yra alternatyvūs kiti šaltiniai kaip dujos, kurios taip pat labai pinga ir yra tam tikra grėsmė mūsų nacionaliniam pasirinkimui. Tai tiesiog išlaužti kažkokią dirbtiną kainą nėra tokios alternatyvos ar tokio pasirinkimo, net jei norėtum. Vis dėlto kai kurie ekonomistai aiškina, kad rinkos reguliavimas nors ir gelbėtų kai kurias vietos įmonės, tačiau blogintų šilumos vartotojų padėtį. Kuo mes daugiau išleidžiame pinigų tiems jau būtiniesiams dalykams, tuo mes mažiau turime galimybių alternatyvoms, sakykime, ir taupimui. Ir tai nėra gerai, tai neleidžia didinti mūsų vartojimo potencialo. Tai tos mažėjančios šildymo kainos buvo tikrai labai palanki tendencija, nes, kaip minėjau, jų pokyčiai labiausiai veikia pažeidžiamiausius visuomenės sluoksnius. Šilumos tiekėjų skaičiavimu už šilumą spalio mėnesį kauniečiai mokės beveik 1/3 mažiau nei prieš metus, vilniečiai 1/5, o klaipėdiečiai 1/8 mažiau. Reporterė Nerija Kaulakienė, Vilnius.